ranku geresnė. Ai, čia tas ne, čia, čia lievas. Gerai. A, gerai. Gerai, tesk. Gerai, tesk. Vieną naktį Šeila negrįžo į namus. Pasirodė tik ryte. Kai jos vyras Briusas paklausė, kur ji visą laiką buvo, Šeila atsakė, kad nakvojo pas draugę namuose. Briusui tai pasirodė įtartina. Ir jis nusprendė labiau tuo pasidomėti. Jis paskambino 10 artimiausių Šeilos draugių, bet visos sakė, kad jos praėjusią naktį nemačiusios. Šeila, oi ne, nemačiau, tikrai nemačiau. Kitą savaitę Briusas irgi vieną naktį ėmė ir negrįžo namo. Šeila taip pat pabandė išsiaiškinti, kur jis buvo. Jos vyras atsakė, kad užsibuvo pas savo draugą namuose, šiek tiek išgėrė, tad nusprendė prie vairo nesėsti, bet saugiai pernakvoti pas jį. Ar esate buvęs Biržuose ir Kupiškėje? Ar patiko? Šeila ėmėsi gautą informaciją tikrinti. Ji irgi paskambino 10 artimiausių Briuso draugų. Kaip ir priklauso tikriems draugams Australijoje, 8 iš jų sakė, kad Briusas išties visą naktį praleido būtent pas jį, o likę 2 dievagojosi, kad jis vis dar miega svečių kambaryje. Tai tokie vakaro skaitiniai kartu su muzikantu Justinu Jankevičiumi.